Abbas. Netpono kamerą nugriuvo. Žodžiu. Taigi, kaip atrodo, taip ir jaučiuosi šiandien. Bet nesupratu, kodėl. Vakar buvome centre, jau matė tos kadrus pradžioje, kur rodžiau ir... Nežinau kodėl, bet taip sunkiai atsikėliau, kad galvoju, o ne. Tokia jaučiuosi dužusi visiškai, nors buvau minėjęs, kad važiuosim su traukiniu į centrą, bet važiavom su mašina, aš vairavau, tai negalėjau pradėti vlogo, nes planavau, galvoju, važiuosim su traukiniu ir pradėsiu vlogą kažkokia įžanga, bet dabar vlogas prasidėjo pirma vaizdais, ką veikėm vakar, o dabar kalbu. Tai jau kaip supratot, visiškai nieko nevartojo, nes vairavau. Tiek nuvažiuojant, tiek parvažiuojant vairavau mašiną, nes nusprendėm važiuoti su mašina, kadangi traukiniai dabar vasaros sezono. Visada būna kažkaip ten kažką remontuoja, bėgius ar ten nežinau ką. Tai būna, kad nebėra tiesioginių traukinių, reikia dažnai kur persėsti su autobusais. Ai, žodžiu, suvargsim, galvojom važiuojam su mašina. Tai man važiavom su mašina, aišku, sunkiai radom vietos, kur pastatyti, bet rado. Ir va, pabuvom šiek tiek pradžioje pačiame tokiam, kaip koncertas, pristatymas kažkoks ten buvo pačiame centre, po to nuėjom į kavinį pavakariniauti, pasidėti, nežinau, kai ten valandų gerokai prasidėjo. Po to vėl grįžom, tada jau buvo šokiai pokiai, bet viskas baigėsi pusė pirmos, man atrodo, nes renginiai iki 12 šiaip galimi dabar to laiko tarp koronos, tai... Baigėsi pusė pirmos, vat ir grįžom namo, apie kokį pusę trijų gal nuėjau mėgoti. Gal dėl to ir jaučiuosi tokia išvirusi. O dabar vyras išvažiavo cepelinų parvežti. Taip, taip, nepasigirdo cepelinų. Nes čia pas mūsų tokia lietuvė yra netoli gyvena kitą miestelį ir jinai gamina gimtadienį, sakim, banketam, nežinau, jubiliejam, šventėm, tortus, lietuviškus patiekalus, cepelinus visokius. Žodžiu, jinai metė Facebook'o grupę, kad šiandien 14 valandą kas nori cepelinų. Tai va, vyras nuvažiavo parvežti cepelinų ir mano pusryčiai bus tokie, nes aš atsibūdau 10 valandą, pusė 3 nuėjau mėgot. Tai va, sakau, tokiu jaučiuosi. Ir žodžiu, kaimynai kažką čia daro. Žodžiu, tai va, šiandien nežinau, ką veiksiu, nors norėčiau kur nors įti prasiblaškyti gal. Ir to laisvą pasiėmiau, pirmadienis bus laisvą, tai gerai. Ir va, ir nežinau, matosi mano blakstienos ar nesimato. Beveik jau nusiėmiau, nenorėjau nusimt grinai taip drastiškai, visiškai nusimt, tai po truputį nusimu. Tiesiog dabar dažuosiu blakstieną su tušu ir nusivalau su to vandenį atsparių makiažo valikliu, kuris yra su tokiu riebalu. Ir palengva po truputį nusiminėja tos blakstienos, tai visai kažkaip gerai atrodo, nes pasidažo gražiai atrodo visai, kaip mano natūralius, nes mano natūralius yra jau gana taugusios, tai netrodo tokios tragedijos. Nors dabar atrodo kaip tragedija, žodžiu, laukiu cepelinu, ai dar varškiečių užsisakė. Tai žodžiu, bus balis šiandien pietums. Ir va tiek žinių. Aš pasisveikinu vlogį. Jo, man atrodo, pasisveikinu. Prisijungiau, kad pasirodyt, nes galvoju paskutiniai kadrai tik tai ką veikiau, tai prasme, kur buvau. Tai vakar, kaip ir sakiau, važiavom dar pasivaikščiot, kai pasivaikščiojimo laukė, tai jau kažkaip atsigavau ir buvo visai nieko. Ir praėjo tas toks visas,
tingumas ir tas toks kažkoks. Tinginys, man atrodo, ten buvo labiau lindis. Ir prasivaikščiojom po tokį kaip mišką, kaip parką, ten iš vis, kiek pastebėjau, ten visi su šuniukais vaikščiojo, tai mes be šuniukų buvom. Tai keistokai šiek tiek jautėmės, bet buvo ten kitas takelis, kiti takeliai vaikščiojo po tą mišką jau be gyvūnų, be šuniukų. Tai prasėjom ten. Vakar kaip ir nieko daugiau neveikiau, aš, man atrodo. Šiandien buvo pirmadienis ir buvo man laisva diena, tai... Bet vis tiek turėjau reikalų nuo pat ryto, nes sūnų vežiau į mokyklą, prasidėjo jam mokslai. Danijoje mokslai prasideda nuo rugpjūčio pradžios. Šiaip mokslai prasideda nuo rugpjūčio taip 6-7 kažkur, bet jam vėliau nuo 16 prasidėjo. Ir ką, ai, važiavom dar šiek tiek, ėjom šiek tiek apsipirkti, iškojom kelnių, diržo norėjo jisai tokio mandresnio, bet diržo neradom, tai kelnis nupirkau. Aš pati... Nieko savo neradau visiškai. Tai po to vežiau siurblį, siurblis sugedo. Net tas mano robotas, tas žiurkienas, kur mes vadinam, bet tas kitas, kur turim normalų tą rankinį. Tai kažkas su jungtuku sugedo, tai vežiau į garantinį. Po to užsukom dar vieną prekybos centrą, prasėjom, bet visiškai nieko neradom. Nu, žodžiu, keliavom visur. Ai, dar matyt, matavausi tokius porą rūbų, tai nu, šiek tiek įdomi, bet man nepatiko, aš jų nepirkau. Tiesiog norėjau šiaip pasimatuoti, kaip man atrodo. Kaip ant manęs atrodo. Ir šį fainą tą parduotuvę, man patinka tos tokius, nu, jaukesnės tos tokius parduotuvės, ne kaip kokius ten H&M'as, Nolis ar dar kažkas. O tokios parduotuvės, kur yra, gali visko nusipirkti ir vazų, ir gėlių, bet jos taip gražiai viskas sukomponuota. Ir, nu, žodžiu, labai faina ten. Šiaip man pasivaikščiot po tokią parduotuvę yra faina. Ir, žodžiu, ką, dabar grįžom namo. Buvom užsukę lietuvių parduotuvę. Nusipirkau surelių, kaip visada. Ir darau šaltibarščius. Tai senokai šaltibarščių valgėm. Lietuvoj realiai, man atrodo, jau paskutinį kartą. Man atrodo, viską pasakiau, ką norėjau. Gau reikia prisijungti pakalbėti, ne vien tik filmuoti kadrus be savęs rodyti. Ir, žodžiu, va tiek. O po to eisiu susitvarkyti savo YouTube kanalą šiek tiek. Tiesiog noriu visus video pereiti ir surašyti visą informaciją. Ir tiek, man atrodo, daugiau... Nieko nežinau, ką daugiau pasakyti. Ką daugiau vyksiu. Jis dažniausiai būna, kai tik išjungiu kamerą, atsimenu, ką dar norėjau pasakyti. Bet jeigu atsiminsiu, tai dar kartą prisijungsiu. Tai va, o dabar, kaip ir sakiau, tvarkausiu savo YouTube puslapį, nes noriu visur, kad būtų vienoda informacija. Nes dalį kažkada buvau tvarkiusi, dalį ne. Ir nežinau, ar žinot, ar nežinot, bet aš pati nesenai pastebėjau, kad atsirado toks dalykas, sakykim, kai įkeliam video, čia ne visą informaciją surašom, viską. Ir čia, kur yra tie visi, ar tinka vaikams, ten pasižymi, rodyti daugiau ar ne. Reklamas tas sudeda mokama, nemokama, skyriai, žymos ir taip toliau. Ir, žodžiu, atsirado toks visai nesenai, nežinau, prieš mėnesį gal kažkur, toks naujas skirtukas, kuris automatiškai užsideda ant visų jūsų video, nesvarbu, kada jie įkelti prieš metus, prieš du, prieš penkis. Ir atsiranda va toks skyrus leisti žmonėms naudoti elementus iš šio turinio. Tai per kompą, kai žiūrint, jo nerodo, bet rodo, sakykim, per telefoną, kai žiūri kokį nors video ir papačia, ten, kur yra patinka spausti, dalintis, ten išsaugoti, atsiranda toks mygtukas, kur ten galima panaudoti jūsų balsą, jūsų muziką iš įkelto kažkokio video ir tiesiog gali visi naudotis. Tai tiesiog automatiškai pasižymi, kad tu sutinki, kad tavo video, muzika ar tavo balsą tiesiog galėtų kas nori naudoti. Tai va, kas nesat kaip įdėmės, čia labiau tiems, kurie kūrė video. Tai prieš keliant video bet kokį, jeigu nenorit, kad jūsų video būtų naudojamas kažkokiais kitais tikslais, tiesiog turis nuimti šitą varnelį. Ir dabar vargstu šeliai su visais savo video, kai nuo kiekvieno nuiminėjo tos varnelės, nes jos visos automatiškai užsidėjo ant visų mano video. Nu jau labai skanus tas Napoleonas. Nebūčiau galėjus užmigti, neparagausiu. Tai saldžių sapnų. Kas per oras? Žiaurumėlis. Žiūrėkit, ką gavau. Gavau siuntinuką
O siuntinukas yra iš Šyno. Tai yra mano pirmas užsakymas apskritai iš Šyno. Ir galiu keletą gal parodyti, tiesiog kad suintriguoti. O visą kitą pamatysit atskirame rūbų hole. Kaip ir sakiau, tai buvo pirmasis mano užsakymas iš Šyno. Šiek tiek bijojau, bet galvojau, nu, gal jau laikas pamėginti. Visas YouTube'as ošia nuo visų rūbų holų iš Šyno. Ir įvairiausių yra nuomonių, bet kiek mačiau, daugiausiai visiems patinka, padaro įspūdį tie rūbai. Nors jie yra iš tų pačių kiniečių, kaip ir iš to AliExpress. Žiūrėdavau, įsidėdavau į krepšelį, atrodydavo fainai, nu, nuotraukas visada gražiai atrodo, ant gražių modelių gražiai viskas atrodo, nes esu pirkusi ne kartą iš AliExpress ir beveik visi rūbai nuvylė, tai maniau, kad čia lygiai tas pats bus, bet galvoju, ai, nu, pamėginsiu. Tiesiog norėjau pasižiūrėti, kokia yra jų kokybė, kaip pasidimai, ar dydžiai atitinka ir aplamai, kas ten per ir su kuo. Ir va yra tiek. Tai ištrauksiu bet kurį pirmą ir tiesiog pasižiūrėsim. Taip. Man labai patinka, kad jie yra visi rūbai atskiruose maišeliuose, kuriuos tikrai po to vėliau panaudosiu. Pavyzdžiui, galiu sudėti sezoninius rūbus, kurie netinka pagal sezoną ir nori kažkur juos pasidėti kitam sezonui. Ir va tiesiog susipakuoju, gražiai susidedi ir tikrai aš tos maišelius taupysiu. Ir žodžiu, taip. Taip. Čia yra palaidinė. Nu jo. Yra tokia paprasta balta palaidinė. Ir žiūriu, jinai yra permatoma. Dabar jums apsišviečia. Nebepamenu, ar nuotraukų jau rodė, kad jinai yra permatoma, bet... Nu, medžiaga ta tokia... Nu, nežinau, nėra jau labai ta tokia baisi, bet iš 10 medžiagai duočiau gal kokį 7. Nes ta tokia šiek tiek širkštesnė, bet ant to gal nelabai tokia širkšti bus. Ir va tokie gale, šitie yra tokie švelnesnės medžiagos, labiau permatomi. Ir realiai aš, nors dar vasarą nesibaigė, bet aš pirkausi, jėmiau beveik viską iš išpardavimo, man atrodo. Kad tiesiog, kaip ir sakiau, pasižiūrėti, kokios tai medžiagos, kokie patys produktai, kaip kokybė ir taip toliau. Ir dėl to, nu, nepataikiau iš tiesų. Nelabai dabar vaikščiausiu aš su tokia palaidinė, nes iš tikrųjų yra jau šalta, nors ir vasara dar nesibaigė kalendorinė, bet šiaip už lango vasara baigėsi, man atrodo. Ir žodžiu, nu gal dar kažkur užsidėsiu. Ir čia S dydis, gal nebus trumpa, nu nežinau. Nu žodžiu, tokia palaidinė ir aš norėčiau jau pasimatuoti. Bet ne, nerodysiu, nesimatuosiu, tiesiog paliksiu tam rūbų holui. Gerai, dar vieną ištrauksiu. Gerai, tai čia bus. Ačiū, man to dar vieną palaidinį. Ok. Gerai, pasižiūrėkime tada, kas per kokybė. Jo. Medžiaga gal šiek tiek geresnė. Čia yra tokia smėlio spalvos kreminė. Nors gal dar tokia pati medžiaga. Ką čia rašo? 100% polisteris. Nu jo, ką. Ko čia gali daugiau tikėtis? Žodžiu, jau tokia, šiek tiek su tokiais papūstais patukais ir tokiu raštu priekyje, nu, bet tokia plati. Nu, šiaip jau visą, šiaip ten visi platesni tokie rūbai buvo iš tų palaidinių, bet aš vis tiek nešiosiu, su tem mintim, kad nešiosiu ar įsijoną susikišus, ne taip skamba, nu, kažkaip žodžiu, kad susikišus, o ne taip buvo. Palaidai. Ką žinau, čia tie visi gražiai pasiūta, viskas ok, jokių siūlų nėra. Bet sakau, ta pati medžiaga, nežinau, čia gumytės. Nu žodžiu, tai va, šiek tiek panervinau. Ir visų rūbų neparodysiu, aišku, ir parodysiu, kaip ir sakiau, apie rūbų holą. Tiesiog, laukit, kada bus mano naujas video su rūbais. Ir manau, kad atsisveikinčiu šiame bloge. Jau noriu jums jį atiduoti, jums jį įkelt ir tiesiog parodyti, ką veikia šitam blogai. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šitą vlogą, tikiuosi jums jisai patiko, būtinai prenumeruokite, jei dar neprenumeruojat ir susitiksim greitai kitame mano video. Ate!